metu į mus kreipsis Kauno miesto savivaldybės vicemeras Stanislovas Buškevičius. Gerbiami Rudens taurės organizatoriai, sportininkai, dalyviai ir žiūrovai, leiskite Kauno miesto mero ir savo vardu visus jūs nuoširdžiai pasveikinti, palinkėti sveikatos, laimės ir nuostabių šypsenų. Man asmeniškai sportiniai šokiai netgi gražesni už krepšinį. Ir aš linkiu visiems sportinių šokių sportininkams ir mylėtojams, kad sportiniai šokiai pagaliau patektų į olimpines žaidynes. Sėkmės jums! Kągi, išgirdome gerų palinkėjimų ir dabar prašome ruoštis varžyboms.